Važiuojam. Audris Lovas, labas. Labas, labas, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad ramėt. Pradėsim ne nuo Ukrainos, o nuo vidaus reikalų. Jo. Domestinė reikalų. Nu, kaip, ne vidaus, bet, sakim, taip, smarkiai tarptautinių reikalų susijusių su Ukraina, bet lietuviško. Mhm. Jo, tai kaip informavo mus kariuomenės vadas, mums yra priskirta, jau parengtas nauji NATO gynybos planai, būtent gynybos planai Baltijos šalių, aišku, čia kalbam apie Lietuvą, bet mes supranom, kad kalba apie visas Baltijos šalis, ar kad jie galbūt dar nėra tobuli, bet jie yra jau geri, nes tai yra būtent gynybos planai. Mhm. Nes ką reikės, pasimauti, mes net termino neturim, tiesą sakant, aš čia stebėjau Varšuvoj, penktadienį buvo konferencija, irgi apie NATO viršūnių susitikimą Vilniuje, apie Lenkijos strateginius interesus, kitus dalykus, žinai, nors sėdė rimti vyrai, ir kai tik reikalas pereina prie visų tų NATO jau tokių dalykų, išteisini angliški terminai. Mhm. Nu, tu turbūt kalbėjo apie tai, deterrence by, taip, pasiekmėm, jo, taip. Į deterrence by neleidimą. Jo, aš ilgai galvojau, supranti, tai ir sugalvojau variantus, nu. Kad pas mus šiandien pagal NATO tą Eagle Guardian, vėl angliškai pasakiau, realį saugotoje planą, kuris yra skirtas Baltijos šalių ir Lenkijos gynybai, principas yra atgrasimas grasinimu. Mhm. Tai kai NATO sako, žiūrėkit, jeigu jūs čia pulsit, tai mes paskui jums duosim į kailį. Taip, by retaliation ar ne? Ne, ne. Jėzau, aš dabar žinok tą anglišką terminą. Kalbėk, aš surasiu kažką. Jo. Nu, nesvarbu, žinai, sakau. Bet grasinimas, atgrasimas grasinimu. Mhm. O dabar jau perina prie atgrasimo gynybą. Tai yra, kada NATO rodo, jog žiūrėkit, jeigu jūs šelysit, tai mes turim pilną grupuotę, kuri jūs pasitiks ant sienos, mes turim parengtus planus, kokie bus permesti papildymo, bus kokia oro parama ir kiti dalykai. Mhm. Tai čia aš taip supaprastintai. Atsiprašau, tai deterrence by punishment arba perinama į deterrence by denial. Jo. Tai aš taip vaizdžiai paaiškinčiau taip, supranti. Pirmas variantas, kur pas mus šiandien galioja, tai tas pats, kaip nu, tu susitinki tarpuvartį kažkokį tai hebra, negrai nusteikusią, sakai, blemba. Aš žinau, kai turiu pistoletą, jeigu jis prie manęs lysi, tai aš jūs šaudysiu. Mhm. Ir čia viskas priklauso to, kiek ryštingai to dalyką pasakai. Ir kiek jie girti arba ne. Ir kiek jie girti arba ne. Nes jeigu jie girti, tai tada jau jo. Traukti ir šaudyti iš karto. Antra, o dabar perėdam ir to variantų, supranti, kai pamatai tą hebrą, tiesiog jis stovi ir jos nusitaikai, ir tada supranta, blemba, žinai, yra išblaivėja iš karto. Mhm. Arba būna nušaunami. Arba būna nušaunami, teisingai. Ir va čia, žinok, šalia to, kad tie planai yra geri, ir aš planai tikiu, kad kai kariuomenės vadas sako, kad jie yra iš principo geri, tad, aišku, bet kurį planą galima tobulinti. Bet iš principo geri. Man kyla keletas klausimų, kuriuos aš bijau, kad kol kas niekas garsiai mums neatsakys, bet tie klausimai yra tiek svarbus, kad aš manau, jog na, ar kariuomenė, ar gynybos ministras mūsų, Ar dar kažkas tai, ar galbūt prezidentas vis tiek turėtų bent tam tikrais bendrais bruožais paaiškinti šitos dalykus. Nes žiūrėk, yra toks dalykas, susiformavęs būtent šiame Ukrainos pasienyje, o aš Lietuvą laikau irgi Ukrainos pasieniu vis tiek, nes nu, mes jaučiame kaip pasienyje šitą dalyką. Ir kaip Lenkai įvardijo, yra toks dalykas kaip Bučios sindromas, apie kurį pas mus irgi labai daug šnekama, žinai, nors pačio termino dar nėra. Tai yra, mes suprantam, kad jeigu Rusai eis nors kažkiek tai Lietuvos ar Lenkijos ar Latvijos teritoriją, tai ten, kur jie praeis, ten bus Bučia, ten bus lavonai, ten bus viskas išnaikinta, ten gyvūnų atvištų neliks. Tai yra, ir mūsų principas tokiu atveju yra neleisti jiems iš vis įeiti pas mus, arba, kaip sakė šitas prezidentas Bidenas, dar iki Ukrainos karo prasidedant, sakė maždaug, mes ginsime kiekvieną NATO colį. Čia kaip kažkas iš Estijos, ar tik ne premjerė pasakė, premjerė. Mes negalim leisti, kad taip, tai... Jo, jo, kaip jis pasakė, sako, kad jūs planuoja, kad čia mus gali užimti kažkiek, kažkokiam tai laikui supranti ir... Ja. Va, tai čia va, yra tas dalykas, kuris vadinasi Bučios sindromu, dabar jau pavadinimas yra atrastas. Mhm. Bet čia yra toks dalykas, supranti, kad, na, apie ką irgi anksčiau buvo šnekėta, tarkim, Ukrainos karo metu, žinai, kad Ukraina turi tą strateginį gylį. Taip.
Tai yra Ukraina, net jeigu Rusai ten įžengė 100 ar 200 km jos teritoriją, tai aišku, ten už to lieka Bučia, bet apskritai paėmus Ukraina tai negresia, kaip valstybė šitas dalykas, ką mes ir matom. Taip. Bet žinai, įėjimas 100 km į Lietuvą, tai reiškia, kad Rusai sustabdomi prie Kauno. Prie tavo sodybos Kaune kažkur. Jo, ir ne tokioj, nu kaip, kiek buvo karų supranti, jei,